baigtas kliūkis. Skambink bosui. Dabar? Naktį bendrauk drąsiai. Visą vasarą naktimis ežiai kalba, siunčia SMS, MMS ir naudojasi internetu už dyką. Ežys gazuotas. Lietuvos rinktinės sėkmingai pradėjo pasaulio krepšinio čempionatą, nugalėdami Naująją Zelandiją. Beveik visas rungtynes pirmavę lietuviai savo varžovus įveikė rezultatu 92-79. Dabar lietuviai savo kelyje sutiks Kanadą. Kanadiečiai pirmojoje savo dvikovoje pasaulio čempionate patyrė gana netikėtą pralaimėjimą prieš Azijos atstovus Libaną rezultatu 71-81. Pergalingoje dvikovoje su Naująja Zelandija lietuvių gretose geriausiai atrodė Linas Kleiza. Puolėjas pelnė net 27 taškus, įmesdamas 8 dvitaškius iš 10, taip pat pridėdamas 8 atkovotus kamuolius. Jonas Mačiulis prie komandos pergalės prisidėjo pelnydamas 14 taškų, atkovodamas 4 atšokusius kamuolius bei 4 sykius tiksliai asistuodamas komandos draugams. Puikiai traumą gavusi Robertą Jeftoką pavadavo Paulius Jankūnas. Puolėjo sąskaitoje 15 taškų, 4 atkovoti kamuoliai bei 1 blokuotas metimas. Kanados rinktinėje, kurią treniruoja lietuvių kilmės treneris Leo Rautinis, dvikovoje prieš Libaną naudingiausiai rungtyniavo Joelis Antonis. Centras įmetė 17 taškų, atkovojo 6 kamuolius bei 3 sykius blokavo varžovų metimus. Denhamas Braunas įmetė 13 taškų, atliko 6 rezultatyvius perdavimus bei sugerbė 3 atšokusius kamuolius. Trenerio sūnus Andy Rautinis įmetė 10 taškų, atliko 2 rezultatyvius perdavimus bei atkovojo 2 kamuolius. Dvikova tarp Lietuvos ir Kanados rinktinių jau šį sekmadienį 16 val. Lietuvos laiku.